Nu, kaip visada, įvadinė tokia stovykla, ypač pačioj pradžioj, nes vieni anksčiau baigė čempionatus, kiti vėliau, vieni kažką darė, kiti nieko nedarė, tai kad nesužeis, nesutraumuot, turim išsamės informacijas iš savo daktarų, buvo patikrinti visi žaidėjai, kaip ir sakiau, yra kažkokių nusiskundimų, didesnių, mažesnių. Turim visą tą informaciją pagal tai ir darbuosimės. Pirmos šios trys dienos bus daugiau arba visiškai fizinio pasirengimo, kai kurios įvadinės. Po to antras ciklas eina, rytinės bus krepšinis, vakarinės dar fizinis pasirengimas. Ir trečias ciklas čia Palangoje bus jau daugumoj krepšinis. Kiek kam ko reikia. Pirmos stovyklos matėme, yra žmonės, seniukai, vaikai, turbūt nuo tos stovyklos nedabūs galima, ne? Nu, jeigu pamenat, jūs labai akcentuojat šitą klausimą, bet pernai aš jam irgi tą patį pasakiau, pirmoji stovykla gali būti, dar išsilgęs, antroji jau pasakėm, kad užtenka, susikaupkim. Nemačiau ir pirmoji stovykloje jokios problemos žmonų ir šuniukų ir nei mums trūkdė dirbti. Kažkaip tai. O jeigu mums tai gerai ir padeda ruoštis, tai tik tai dar geriau. Treneri, priminkit, kada visi turėtų suvažiuoti kandidatų? Visi turėjo suvažiuoti šiandieną. Bet kai kurie dalykai koreguoja mūsų tuos planus, tai nėra gerai, bet prieš vėją nepapūs. Yra kaip yra ir mes sukomės iš tos situacijos, kuri yra. Tai ar trūksta tik Motiejūno, Valančiūno ar dar kažko? Jūs juk matot, nėra Motiejūno, Valančiūno ir Mačiulio. Mačiulis traumuotas, pagal individualų planą dirba. Turėjo būti taip, kad šiandieną galėjo nebūti ir Pociaus, kuris turi vykti į Turkiją ir pasirašyti kontraktą ir turi būti patikrinta jo sveikata. Bet iš turkų pusės buvo atidėjęs ir mes nežinom. Kiekvieną minutę gali jam paskambinti, bet neužims daug laiko, tai bus, sakykime, porą dienų galbūt. Treneri, dėl Jono Mačiulio sveikatos praėjusią savaitę sakėt, kad dar nelabai aišku, kaip ten ar gal kažkas aiškiau? Nu, neuždavinėkit man klausimų, kur jūs nelaukite atsakymų dėl sveikato ir ypač tų žaidėjų, kurie ten dar be kontraktų ir visą kitką. Jūs juk suprantat viską, nu, saugia žmonės mes esam. Taip. Pirmas dalykas, mes kardinaliai keičiam savo pasiruošimą. Pernai metais mes labai rizikavom ir norėjom, kad per ilgą čempionatą komanda įgytų sportinę formą. Bet galėjo pasisukti taip, kad viskas būtų daug blogiau. Mes tą puikiai prisiminam. Šiais metais čempionatas daug trumpesnis. Ir mes planuojam ir tikimės, kad jau atvyksime į grupę ir turime būti geroj sportiniai formoj. Kad būtų komanda geroj sportiniai formoj, jam reikia kartu sužaisti kokias 9, taip, draugiškas rungtynės, daugiau mažiau. Čia labai sunku pasakyti tą skaičių. Kažkuriam gal 10, kažkuriam 9, kažkuriam gal 7. Lygiai taip pat sakiau, kad nėra išspręsta žaidėjo problema. Tai galbūt pirmas mes kelias rungtynės skirsime ieškojimui, bandymui, nu, duosim šansą jaunesniem žaidėjom, o paskui jau bandysim su pagrindiniais žaidėjais žaisti ir surasti tą bendrą ritmą. Tai dėl to yra toks planas, tokios dėlionės mūsų.